Kariai darbuotojai, kodėl mes esame skirtiniai? Taikos palaikymas tarptautinės operacijos užsienyje. Parama ir mokymas Ukrainos partneriams. Kova su COVID-19 pandemija, 10 mėnuo priešakinėse linijose pasienyje. Nuolatinis rengimas valstybės ginkluotai gynybai. Paprasti, nuoširdūs išradingi. Mes visos Lietuvos karių savanorių šeima. Mes visuomenė, visuomenė mes. Ir taip 31 metus. Sveikinu su 31-uoju KAS Dainos apygardos pirmosios rinktinės gimtadieniu. Kur tvirta valia, ten ir galia.